Sveiki visi prisijungę, labai malonu Jūs matyti, kiek gausiai susirinkusius. Aš esu Ignas Ryla, Google Hobby Call grupės prekybos skyriaus pardavimų vadovas. Ir tikėtina, kad seminaro metu prisijunginės žmonės, tai viskas tvarkoje, bet negaišinant jau prisijungusių laiko, startuokime jau dabar. Tai šiandien mūsų Learning Friday, dar vieno Learning Friday seminaro tema yra kaip pradėti prekiauti greičiau. Tai žinoma, kalbėsim apie patį pigų marketplace, pigu.lt marketplace, bet taip pat pradžioje pristatysime tiek ir pasaulinės elektroninės prekybos tendencijas, pasidalinsim praktiniais patarimais, startuojant mūsų platformoje, apžvelgsime dažniausiai pasitaikančias klaidas, kurios vyksta keliant prekes ir startuojant mūsų platformą, tu pačiu pasidalinsime ir sėkmės istorijom. Ir taip pat seminaro po mano pristatymo dalies, seminaro pabaigoje pristatysim partnerį, kuris padeda mūsų pardavėjams irgi aktyvuotis prekes ir vystyti prekybą mūsų valdomoje platformoje. Taigi, apie ką mes kalbame ir kur mes susitinkame, tai tikrai niekam nepaslaptis, kad kalbame apie elektroninę prekybą ir šiek tiek norisi pasianalizuoti tokių prognozių. Tai prognozės iš tikrųjų yra vienaip ar kitaip bandome nuspėti ateitį, kas vyksta mažmeninėje prekyboje. Tikrai kiekvienas iš mūsų pajutome tiek pandemijos metu, tiek ir dabar, kad elektroninė prekyba kiekvienais metais auga tikrai ženkliai ir daugybė pardavimų sandorių persikelia į internetą. Vien Vokietijos bendrovės statista duomenimis, kad kitais sekančiais metais beveik net ketvirtadalis prekybos pardavimų sandorių įvyks internete. Tai tikrai didelis skaičius, o kalbant apskritai apie labai tolimas prognozes, vieną didžiausių akcinių bendrovių Nasdaq prognozuoja, kad 2040 metais tradicinė fizinė prekyba apskritai bus jau retinybė ir viskas persikels į internetą. Ir tikrai ką verta pastebėti, kad tokios tendencijos ne tik klientui suteikia dar geresnę patirtį perkant internetu, ne tik didina klientų skaičių, kurie perka internetu, bet ir didina konkurenciją tarp prekybininkų, kurie nori pasiūlyti savo prekes prekiaujant internetu. Vien Lietuvoje šiuo metu yra fiksuojama vien iš Lietuvos kylančių ir atsirandančių daugiau nei 4000 internetinių parduotuvių. Tai tikrai tai didelis skaičius ir kaip išgyventi toje konkurencinėje aplinkoje, kaip rasti tas tendencijas ir ką reikia žinoti, šiek tiek aptarsime ir šio seminaro pradžioje. Tai iš tikrųjų, kas yra ta prekyba internetu ir kodėl jinai taip auga ir kodėl jinai taip kyla, tai vienas iš pagrindinių dalykų ir tikrai turbūt nenustebinsiu nieko pasakydamas, kad kaip ir kai klientas ieško prekės internetu, jis gali rasti neribojamą prekių skaičių, asortimento plotis yra tiesiog nepamatuojamas ir skirtingai nuo fizinės prekybos, kad pereiti iš vienos parduotuvės į kitą arba apžiūrėti daugybę skirtingų prekių, tau nebereikia važiuoti ir deginti savo kūro, energijos ar tiek daug laiko, kad galėtum apžiūrėti tokį platų asortimentą. Internete, principai, klientas gali keliais mygtukų paspaudimais nuo vienos interneto parduotuvės šokti prie kitos, iš vienos kategorijos keliauti prie kitos ir apžiūrėti tūkstančius prekių, kartais net ir dešimtimis tūkstančių prekių, visiškai nesudeginant jokio kito resurso, tik tai laiko. Taip pat atsirandantis dirbtinio intelekto sprendimai trečiųjų šalių, sakykime, paslaugomis, internetinės parduotuvės daug lengviau, analizuojant kliento duomenis, gali sukurti išskirtinę patirtį kiekvienam klientui. Ką turiu omeny, tai kad kuo toliau augant interneto prekybai, kuo daugiau duomenų sukaupiant apie klientą, mes galime jau žinoti,
daug informacijos vien tik jam atėjus į internetinę parduotuvę ir pasiūlyti jau iš prekes ir tą asortimentą, kurio galbūt jis ir ieško ir jis tuo pačiu bus dar labiau patenkintas. Fiziniai prekyboje tokio pasiekti tokį, sakykime, funkcionalumą yra be galo sunku. Ir viskas tame susipina į vieną paprastą dalyką, kad paieškos galimybės žmonėms taupant laiką, ieškant prekių tokių, kurie nori, interneto funkcionalumas ir prekyba internetu tikrai turi didelį konkurencinį pranašumą, lyginant su fizinė prekyba. Taigi, tas tendencijas, ne, šiek tiek pasikalbėjom iš tokio didelio skrydžio, iš labai aukštai pasižiūrėjus, bet kalbant apie tai, kas vyksta šiuo metu, bent jau Europoje ir lyginant tas internetinio parduotuvės prieš klientą, tai matome, kad didžioji srauto dalis, didžiausias gabalas vizitų skaičius Europoje atitenka elektroninės pardavimų platformomis. Kas tai yra, tai vadinami marketplace'ai, apie ką mes šiandien kalbame, bet klientui iš esmės, ar pirkti internetiniai parduotuviai, ar marketplace, ar platformoje, jis didelio skirtumo nemato, bet pagrindinis skirtumas tarp internetinių parduotuvių ir prekės ženklų, tai kad ir platformų, tai kad platformos gali pasiūlyti suvienijus daugybę pardavėjų po vienu stogu, gausybę skirtingo asortimento. Ir kaip jau kalbėjau prieš tai, kad kliento lūkestis yra nesiblaškyti, rasti viską, ko jisai nori vienoje vietoje, tai platformos vienus pardavėjus gali tai pasiūlyti ir matome, kad iš vizitų skaičių sprendžiant, kad klientų lūkestis toks ir yra. Niekur nesiblaškyti, pasitikėti platformą ir ieškoti prekes vienoje vietoje. Tai mano suvokimu ir matydamas tendencijas, galima teikti, kad vizitų skaičius tik tai auks toliau, o tos pačios internetinės parduotuvės, tie patys prekės ženklai, tikrai palaipsniui keliasi ir platformas. Kalbant prieš klientą, kaip jau viskas ganėtinai aišku, kur klientas ir ko jam reikia ir ko jisai nori, bet kokia yra pardavėjų nauda. Tai pardavėjas apsisprendęs eiti į internetą, prekiauti internetu, jis turi keletą pasirinkimų. Iš tikrųjų, jis turi galimybę kurti savo nuosavą internetinę parduotuvę, jis turi galimybę eiti į platformas, prekiauti naudodamasis platformų funkcionalumu, to pačiu gali daryti vieną ir tą patį. Bet kalbėdamas iš marketplace, iš platformos pusės, tai iš tikrųjų, naudos pardavėjui, tai yra, kad einant į platformas, tau automatiškai atitenka garantuotas potencialių klientų srautas. Jau šiuo metu šiandien klientai naršo svetainėje, naršo platformoje ir atitinkamai galbūt net ir ieško jūsų prekės, kuri galbūt dar nėra aktyvi, jau aktyvuota, bet mato tos kategorijos prekės ir analizuoja tos kategorijos asortimentą. Ir jums kaip pardavėjai jau nebereikia investuoti papildomai į klientų pritraukimą, į klientų srautą, vien dėl to, kad jau ten yra pardavėjai. Tai automatiškai prie to iš tikrųjų prisideda, kad prekiauti platformoje yra gerokai mažesnės investicijos tiek reklamai ir rinkodarai. Kitas aspektas, kuris yra labai labai svarbus, tai kad klientai jau dabar pasitiki platformą. Startuojant ir kuriant naują internetinę parduotuvę, užsitarnauti kliento pasitikėjimą reikia laiko. O tas pasitikėjimas yra be galo svarbus, norint pasiekti gerus prekybos rezultatus. Tai pardavėjas, kuris jau prisijungia prie platformos, tai jisai tokį gauna kaip ir avansinį pasitikėjimą iš kliento, nes jisai tiki, kad platforma užtikrina, kad tas pardavėjas yra teisingas pardavėjas ir kad transakcija ir pardavimo sandoris įvyks. Taip pat daugelis platformų, kiek pat ir mes, pardavėjams siūlo tiek įvairius logistinius sprendimus, suteikia beveik visus įmanomus apmokėjimo variantus. Pavyzdys, mūsų platforma klientus suteikia net galimybę atsimti prekes iš mūsų fizinių parduotuvių ir atsiskaityti, atsiemant prekę grinais ar kortele vietoje. Tai norint tai pasiekti naujai internetinį parduotuvį, tai reikia iš tikrųjų nemažai kaštų.
Tuo pačiu nuolatinis IT sistemų palaikymas, trečiųjų šalių sprendimai, tobulėjimas kaip platformos tiek prieš klientų pusę, tiek ir pardavėjo pusę reikalauja nemažų investicijų ir platforma, kurdama ir vieninti visus po vienu stogu, suteikia pagrindinę naudą pardavėjų, kad jie atitiks kliento poreikius, kokie yra šiuo metu. Ir taip pat, kaip ir šiandien kalbame, Learning Fridays, ne, platformos tikslas iš tikrųjų yra pritraukti kuo sėkmingesnius, kuo geresnius pardavėjus ir suteikti kiek įmanoma jiems daugiau žinių, kaip reikiauti internetu, suteikti pagalbą, nes skirtingai negu pardavėjų, kai yra vienas pardavėjas ir kuria savo internetinę parduotuvę, jūs esate vienas. Kai prisijungiat prie platformos, jūs jau esat partneris su platforma ir jūs dviese kartu siekiate to pagrindinio tikslo auginti pardavimus, rasti tą klientą, kuriam jūsų asortimento ir reikia, o auditorija užtikrina, kad atsiras klientų ir pasiūlys jūsų prekį klientų ir pasidalins praktiniais patarimais, kaip jūs galite tobulėti, aukti ir visokiais manomais sprendimais tobulinti internetinę prekybą. Vieną nepaslaptis, mūsų funkcionalumas kaip platformos, kaip marketplace'o startavo 2019 metų rugsėjį. Tai iš tikrųjų mes kaip ir palyginus su bent jau per Europą esame ganėtinai jaunas marketplace'as, bet vien tas augimas 2020 metais pardavėjai per mūsų platformą pardavė beveik 8 milijonus prekių, už beveik 8 milijonus prekių, bet jau net praeitais metais apyvarta iš pardavėjų paaugo daugiau negu 4 kartus ir pasiekėme beveik 40 milijonų. Šių metų tikslas iš tikrųjų ir prognozės iš mūsų, kad pardavėjai auks dar daugiau negu 2 kartus palyginus su 2021 metais. Ir tikslas iš tikrųjų yra pasiekti bent jau 100 milijonų ir artimiausiais metais mes esame išsikėlę tikslą, kad artimiausių 5 metų perspektyvoje per mūsų platformą pardavėjai darys daugiau negu 500 milijonų apyvartos. Tai tikrai yra ambicija. Tam mes esam pasiruošę ir darome visus sprendimus, kad pardavėjai galėtų užsidirbti per mūsų platformą. Taigi, einant prie seminaro temos, iš tikrųjų yra toks posakis, gera pradžia pusė darbo, tai iš tikrųjų apie tai ir esam susirinkom pasikalbėti, tai tokie kaip ir praktiniai patarimai, kas svarbu startuojant, marketplace'ose, didžioji dalis informacijos bus apie mūsų marketplace'ą. Tai yra, kad be galo svarbu yra pasiruošti prekybai. Tai yra, marketplace'as negali už jūs sukurti prekių ar aktyvuoti tas prekes ir pasiūlyti klientui pirkti jūsų prekes. Tai yra pagrindinis dalykas, kad turite susipažinti su informacija, kokios marketplace'as prašo, kad jūs galėtumėte aktyvuoti savo prekį. Tai bent jau iš mūsų pusės mes prašome kelius elementų, apie kuriuos ir norėčiau pakalbėti. Tai iš tikrųjų prekės pavadinimas ir prekės aprašymas, viskas ganėtinai aiškiai suprantama, nereikėtų čia labai smarkiai išsiplėsti. Kitas dalykas yra prekės nuotrauka ir toks žodis yra nuoroda. Tai vėliau papasakosiu apie prekių sukėlimo būdus, bet iš tikrųjų skirtingais būdais prašome skirtingų elementų, bet jeigu jūs kelsit rankiniu būdu, jūs galėsite kelti visą nuotrauką į mūsų sistemą, bet jeigu kelsit prekės kitais pasirinkimo būdais, mes prašysim prekės nuotraukos nuorodos, kad galėtume kelti savo svetainę. Kiti dalykai, tai prekės dimensijos, tai pakuotės ilgis, plotis, aukštis, svoris, to reikalaujame vien dėl to, kad žinotume, kokį logistinį būdą per prekį klientų galime pateikti. Kaip pavyzdys, žinote, kad paštomatai tikrai populiarėja ir pagal tuos išmatavimus mes galime nustatyti, ar prekį tilps į paštomatą, ar netilps, ir tai yra be galo svarbu tiek jums patiems, jeigu ir prekiausit marketplace ir kursit savo internetinę parduotuvę, ar jau turite, tikriausiai esate su tuo susidūrę, jog tie išmatavimai yra būtini, norint vystyti ir pasiūlyti klientui visus įmanomus prekių atsiėmimo būdus. Taip pat svarbu turėti galimybę identifikuoti prekę. Nenorime susikurti
mūsų platforma, kaip sakyt, nėra skelbimų portalas. Mes esam platforma, kur klientas galėtų rasti visas aukštos kokybės prekes ir suprasti, ką perka, ir nesimaišyti tarp skirtingų pasiūlymų. Ir tikrai yra pardavėjų, kurie prekiauja vieną ir tą pačią prekę, prekiauja 5 ar 6 skirtingi pardavėjai. Todėl barkodas ir tiekėjo kodas yra labai svarbus dalykas, norint identifikuoti ir nepadaryti daug dublių savo sistemoje. Tikrai yra išimčių, kaip sakykime, per savo patirtį mes susidurėm, kad ne visi pardavėjai turi barkodus, bet kaip pavyzdys, kaip perkat fiziniai prekyboje, ypač dabar populiarėja savitarnos kasos, tikrai galite susidurti, kad kiekviena prekė turi barkodą. Ir tai yra ganėtinai svarbu ir šitą informaciją jūs galite pasiprašyti tiek iš savo tiekėjų, o jeigu kūrėt brandą, bandyti ieškoti partnerus, kurie galėtų sukurti tos barkodus. Kartais tikrai, jeigu jūsų asortimentas nėra platus, prekiaujat nišinio asortimentų, mes galime padėti šioje vietoje, todėl klauskite mūsų konsultantų dėl barkodų ir mes vertinsime jūsų asortimentą ir kuriais atvejais galima barkodus sukurti už jūs ir pasidalinti su jumis. Tiekėjo kodas jis yra labai unikalus kodas, toks, kuris yra skirtas tik jums, kad jūs galėtumėt savo mūsų sistemoje identifikuoti savo prekę ir kokią prekę tai yra nusipirkama iš klientų perspektyvos. Tai kai mes pakalbėjome dabar apie tą informaciją, kurios reikia, kad susikurtumėt prekę, galima pasikalbėti apie tuos prekių sukėlimo būdus, kurie yra naudojami ir siūlomi mūsų sistemoje. Ir mes pabandėme taip išskirti, kokiu būdu, kam reikėtų naudotis vien iš sukauptos patirties, nes tikrai daugiau nei 3000 pardavėjų jau aktyvavosi prekes mūsų platformoje, tai tos informacijos esam nemažai sukaupę. Tai pats pirmas būdas, iš tikrųjų mes tai vadinam rankiniu būdu, tai iš tikrųjų skirta pardavėjams, kurie neturi daug prekių, kurie dar tik ruošia tą informaciją, kurios, apie kurią turėjau anksčiau, kad kelimas prekių vyksta per sistemą, sistema prašo kiekvienos prekės atskirai informacijos ir jūs palaikšniui apie kiekvieną prekę, kurią norite kelti, pilno tą informaciją, nuotrauką, prašymas, dimensijos ir kiti prašymų dalykai. Ir tas būdas tikrai reikalauja nemažai laiko kaštų, bet jeigu neturite informacijos ir neturite galimybės iš kažkur tos informacijos paimti, tai galbūt vienas perspektyviausių ir paprasčiausiai pradėti prekybą būdų. Kitas etapas, ne tik kitas etapas, bet kitas sukėlimo būdas yra naudotis Excel galimybėmis Excel failų. Tikiu, kad su Excel žargonu esate susipažinę, žinote, kas tai yra, tai apie jį daug neįsiplėsiu. Įprastai tai yra, šiuo metu tai turbūt yra vienas populiariausių būdų, kaip pardavėjai keliasi prekes, nes tam nereikia nei labai kažkokių IT žinių, o pardavėjai, kurie ateina pas mus, jau dažniausiai būna susipažinę su internetinė prekyba ir turi tą prašomą informaciją, kurios prašiau anksčiau, tai tos informacijos, reikia tą informaciją, apie kurią kalbėjome, tiesiog susipildome Excel formate, struktūrą Excel mes pasidalinam, tai galite atsisiųsti ir iš mūsų sistemos. Ir tada vienu metu galite susipildyti daug skirtingų prekių Excel ir užsikelti tą Excel failą, kuris jau būtų užpildytas pagal mūsų prašomą informaciją į sistemą ir aktyvuotis ne vieną prekių, o jūsų visą asortimentą. Ir taip pat kitas būdas, apie kurį mes plačiau pasikalbėsim šiandien ir jis yra be galo svarbus ir tam pasikvietėm net ir partnerius pas save šiandien pranešime, tai būdas XML, tai iš tikrųjų vėliau papasakosiu žmonių kalbą, kas tai yra, jeigu neteko susipažinti, bet iš esmės tai skiriama pardavėjams, kurie turi tikrai platų asortimentą ir prekyba jau vykdo per kitus pardavimo kanalus, tai turi savo internetinę parduotuvę ar turi visą informaciją apskaitos sistemoje ar sandėliavimo sistemoje apie prekes. Tai šiek tiek apie tą XML ir kas tai apskritai yra žmonių kalba. Tai iš tikrųjų XML yra skirtas tai, kad galėtų paimti be labai didelių integracijų
iš vienos sistemos informacija, tai yra iš jūsų sistemos šiuo metu, tai ar iš jūsų internetinės parduotuvės, ar iš jūsų kitos sistemos, kuriuo jūs laikote informaciją apie savo prekes, ir perduotų XML failų į mūsų sistemą ir mes galėtume jau tas prekes aktyvuoti. Kitaip sakant, XML padeda susikalbėti dviem skirtingom sistemom ir negaišti laiko kopijuojant kiekvieną informaciją atskirai, bet kalbėtis per XML. Tai iš tikrųjų, tai sutaupo tiek laiko kaštų ir jums nebereikia pasidarius teisingą XML, pagrindinė nauda yra tai, kad jūs dirbsite ir kursite prekes vienoje sistemoje, tai sakykime jūsų sistemoje, savo internetiniai parduotuviai ar savo vidiniai sistemai ir susikūrus prekę ten, per XML ta pati prekė, nauja prekė persiduos ir mūsų sistemą ir jums nebereiks grįžti prie to paties klausimo kiekvieną kartą atskirai, skirtingai negu prieš tai išvardintais būdais. Ir iš tikrųjų, ta internetinė prekyba yra tokia, kad kiekvienas procesas turi būti kuo labiau automatizuotas ir skaičiuoti savo sugaištą laiką ir kaštus, nes tai atsispindi tiesiogiai paskui galutinę kainą klientų jūsų prekės. Tai kuo jūs labiau automatizuosit sprendimus pas save, tuo tikėtina būsit labiau konkurencingesni kainų atžvilgių prieš klientą. Ir iš tikrųjų, kaip ir sakiau, nesikartoja tas veiksmas. Jeigu pasidarot vieną kartą XML, tai yra pagrindinis dalykas, kad jūs ir toliau dirba tik su viena sistema, norint aktyvuoti prekes ir tą informaciją prisiduota į mūsų platformą. Taigi, keli tie pastebėjimai apie XML ir tokie pagrindiniai dalykai, ką tą patirtį esam sutikę ir pamatę, tai kartais pasitaiko taip, kad pardavėjai, ypač tie, kurie prekiauja sezoniniam prekiam, atsiunčia mums XML nuorodą su pavyzdys 300 prekių ir prašo jas užkelti sistemą. Mes perduodam į skyrių ir jau pardavėjas kuriasi aktyvuojasi savo prekes. Po kokių kelių mėnesių atsiunčia naują nuorodą ir sako, dar čia papildomai yra prekių. Tai iš tikrųjų tokios klaidos reikėtų išvengti. Mes sistemiškai dirbame ties vienų pardavėjų užkeliame tik vieną nuorodą dėl prekių sukelimui, tai dėl to, jeigu atsiranda jūsų asortimente daugiau prekių, tai tos prekės turi keliauti į tą pačią nuorodą, į tą patį XML, kuris jau yra mums atiduotas. Taip pat mūsų marketplace spalvos yra akcentuojamos kaip skirtinga prekė. Tai yra klientui, mes tikime, kad taip klientui yra patogiau rasti, atsiprašau, taip patogiau rasti prekę. Ir kaip pavyzdys, jeigu tai yra marškinėliai, jie gali būti juodos, baltos spalvos, tai dėl to labai svarbu atskirti, o ne sudubliuoti ir spalvos nepriskirti kaip prekės modifikacijos. Taip pat kitas etapas, kuris yra be galo svarbus, tai kiekviena kategorija, kiekviena prekė iš tikrųjų turi savo atributus. Kas yra atributai? Tai kaip atributas gali būti brandas, atributas gali būti spalva. Tai kitaip vadinama iš tikrųjų yra filtrai. Ir jau prieš tai kalbėjau, kad be galo svarbu klientui, kuris naudojasi ir perka internetu, patogiai rasti prekį. Žinoti, ko jis ieško per filtrus, jis dažniausiai turi savo stilių, jis nori susirasti to, ko ieško. Ir jeigu jūs turėsit daugiau atributų, ko jūs plačiau tai užpildysit, filtravimo galimybę klientas tikrai galėtų rasti jūsų prekį, jeigu jos ir ieško. Dėl to labai rekomenduoju nepamiršti atributų. Kiekvienos kategorijos atributus galite rasti mūsų svetainėje. Tuo pačiu mes galime, jūs tai galite atsisiųsti ir iš sistemos, bet tuo pačiu ir mūsų konsultantas gali su to pasidalinti, jeigu nežinote, kokius atributus naudoti. Taip pat dar vienas pastebėjimas. Mūsų marketplace'as, kaip jūs žinomis, mes dirbame per visose Baltijos šalyse skirtingų pavadinimų. Mūsų strategija yra Think Global, Act Local. Tai kitaip sakant, kiekvienoje šalyje mes pasikliaujame ir analizuojame kiekvienos šalies kliento lūkesčius. Mes dirbame vietinėmis kalbomis, kad suteiktume klientų kuo geresnę patirtį perkant.
Todėl tai yra labai labai svarbu, jeigu ruošitės prekiauti per visas šalis, kad turėtumėt ne tik, kalbame šiuo metu apie Lietuvą, bet jeigu prekiausite tiek Latvijoje, tiek Estijoje, kad turėtumėt tiek Latvijos, tiek Estijos kalbas ir atsižvelgiant į tų rinkų specifiką, siūlome įsidėti ir rusų kalbą. Kodėl? Nes tose svetainėse, tose rinkose beveik 30% klientų naršo rusų kalbos svetainėje. Tai yra be galo svarbu. Žinau, kad tai gali pasirodyti nemenkas iššūkis išsiversti visus aprašymus, pavadinimus į vietinės kalbas, bet tuo pačiu noriu paminėti, kad vertimų paslaugą mes siūlome, vertimų paslaugos kainodara tikrai yra konkurencinga, vertimai atliekami greitai, todėl jeigu turite bent vieną iš prašomų kalbų, mes galime pasitarnauti ir vertimų paslaugoje. Kad neišgąsdinčiau, čia labai tas XML toks tas terminas, ypač jeigu neteko su juo susidurti, tai ką noriu paminėti, tai kad mes kūrėme tokią kaip ir ekosistemą, vienijame ne tik pardavėjus, bet ir trečiųjų šalių paslaugas ir turime partnerių, kurie gali jums padėti iš jūsų sistemos, iš jūsų svetainės, susikurti XML, kuris yra tinkamas pagal mūsų struktūrą ir galite drąsiai kreiptis į partnerius, kurie yra nurodyti šitoje prezentacijoje, tuo pačiu po prezentacijos galite kreiptis pas savo konsultantą, pas savo vadybininką, kad pasidalintų su jumis partnerių kontaktais, jo galėtume su jais pasiklausti jų kainodaros ir iš tikrųjų XML paruošimas jis nėra toks kašto prasme tikrai sudėtingas ir tos kainodaros pas partnerius tikrai yra įkandamos. Kitas niuansas, kita tema, labai labai glaudžiai susijus su to pačiu XML, tai yra toks angliškai tariant žodis pluginai, į lietuvių kalbą verčiant yra įskiepiai ir šiek tiek plačiau kas tai yra, tai iš tikrųjų, jeigu naudojatės ir teko girdėti ir turite internetinę parduotuvę ant tokių platformų kaip WordPress, PrestaShop ar OpenCart, mes esame sukūrę pluginus, įskiepius, kurių dėka įsidiegusi savo internetinę parduotuvę galėtumėt išsitraukti tą patį XML, apie kurį mes pristatinėjom anksčiau, iš savo internetinės parduotuvės ir jums tada nereikės iš tikrųjų didelių IT žinių, mes esame paruošę visas instrukcijas video formatu, kaip naudotis mūsų įskiepiais ir stebėdami mūsų sukurtas instrukcijas tikrai be didelio vargo, laiko reikės, bet be didesnio IT žmogaus įsikišimo galėtumėt įsitraukti tuos XML-us patys iš savo internetinių parduotuvių. Tai dar kartą pasikartosiu, jeigu naudojatės WordPress, PrestaShop ar OpenCart, tikrai kreipkitės dėl mūsų įskiepių funkcionalumo ir manau, kad tas automatizavimas jums atneš didžiulę naudą aktyvuojantis prekes. Apie tas pasitaikančias klaidas, persiunčiant mums XML-ą ir ko mums trūksta, tai kaip ir pradžioj kalbėjau, kad mes reikalavom atitinkamos informacijos, norim sukurti prekį. Bet tos informacijos mes negalėsim aktyvuoti jūsų prekės, jei tos informacijos nebus. Čia kaip, lygiai taip pat kaip uždėsti, mes negalim užvesti mašinos, jeigu jie nėra akumuliatoriaus. Tai yra pagrindinė dalykas, dėl ko aš pačioj pradžioj kalbėjau, kokios informacijos reikia. Tai tie keli patikslinimai, tai kad jūsų internetiniai parduotuvai šiuo metu yra tikrai naudojama daug kategorijų, tai nedarykite klaidos, nenurodykite tik subkategorijos lygio. Tai pavyzdys, kaip yra marškinėliai, tai marškinėliai negali būti tik tai marškinėliai. Dažniausiai eina dar prieš tai didesnės kategorijos, kaip vyriški drabužiai ir galiausiai drabužiai. Na, tai svarbu, kad nurodytumėt visą kategorijos medį ir prekės lygmenį. Tuo pačiu jau kalbėjau ir pasikartosiu apie barkodus ir tiekėjo kodus, tai yra labai labai svarbu norint išvengti duplikatų ir jums patiems naudotis aiškių funkcionalumų. Ir be abejo, dažnai pasigestam XML informacijos apie prekių pakuotės išmatavimus, bet apie tai jau kalbėjau, kodėl tai yra svarbu. Kita tema, šiek tiek jau daugiau apie IT pusę,
bet jinai apima daug didesnę dalį integracijos. Tai yra toks sutrumpinimas app integracija, tai iš tikrųjų tai yra sąsaja ir tarp dviejų sistemų. Jeigu prieš tai kalbėjau, kad XML principas yra kaip ir dokumentas, kuris padeda susikalbėti vienai sistemai su kita sistema, app integracija yra toks funkcionalumas, kuris sujungia ir integruoja visą sistemą į kitą. Tai šiuo atveju app integracija, jeigu jūs jau prekiaujate internetu, jeigu pas jūs yra jau automatizuotas procesas, jeigu jūs valdote užsakymus ne rankomis ir valdote savo internetinį parduotuvę kaip pavyzdys, jūs galite mūsų marketplace sistemą integruotis pas save į sistemą. Jeigu atėjo užsakymas kaip pavyzdys iš mūsų marketplace, jūsų sistema jau rodys, kad jūs galite ten pačioje vietoje patvirtinti užsakymą. Ir per app integraciją, kaip ir per XML, bet to pačiu ir per app integraciją, jūs galite valdyti ir atnaujinti prekių kainas, likučius, automatizuoti, tai jeigu keičiat pas save sistemą ir kainodarą, tai pasikeis ir pas mus. Galite valdyti užsakymus pasidarę app integraciją, to pačiu valdyti siuntos lipdukus ir sąskaitas faktūras ir pasidaryti integraciją su savo apskaitos sistema. Kodėl apie tai kalbu? Tai dar kartą paminėsiu, kad integracijos ir automatizavimas e-komercijoje jums suteikia pranašumą prieš kitus pardavėjus. Kuo labiau automatizuosit, tuo didesnius galite kelti. Turbūt patys suprantate, kad apdirbti 5 užsakymus aš galiu, kaip sakykime, rankomis. Ne? Bet jeigu aš gausiu 100 užsakymų per dieną, man reikės išplėsti savo komandą, aš turėsiu daug kaštų, o automatizavus verslą aš tos kaštus galėsiu susiaurinti ir tikrai atiduosiu didelę darbo jėgą pačiom sistemom ir tai prideda prie geresnių tiek kainodaros klientų, tiek prie greitesnių logistikos sprendimų su pakavimu ir jūs toliau galėsit rūpintis ne kaip patvirtinti užsakymą, o rūpintis apie tai, kaip ir kokių prekių reikia klientam ir kaip išpildyti kliento poreikius. Taigi, integracija tikrai yra jau IT žmonių darbas, čia nepadėsime iš tikrųjų tiek smarkiai nei mes, nei jokie įskiepiai. Taip pat rekomenduojame, jeigu apsisprendėte ir matote, kad šis prekybos kanalas, pagal marketplace prekybos kanalas, jums pasiteisina ir matote potencialą ir nori toliau dirbti su mumis ir siekti didesnių tikslų, kreipkitės į mūsų partnerius, ypač šio seminaro. Noriu pasidžiaugti, kad prie mūsų prisijungė Verskis LT įkūrėjas Vitalius, kurį neužilgo pristatysiu ir atiduosiu žodį jam. Jisai irgi taip pat turėtų pasikalbėti apie jūs apie app integracijas. Tai naudą jau kaip ir pasakiau, iš tikrųjų drąsiai ieškokite sprendimų, kurie gali sumažinti jūsų kasdieninės kaštus, dirbant su prekių aktyvavimu, su užsakymų valdymu. Ir pabaigai tokie gal globalūs pastebėjimai, jūs vis vienai per kitaip jūs rasit būdą, kaip susikelti prekes. Jeigu to norite, jūs rasite ir kaip gauti tą informaciją apie prekes, susikursite, pasidarysite nuotraukas. Bet iš tikrųjų svarbiausia dalykai, tai dėl ko jūs atėjote ir prisijungite, dėl to, kad norite padidinti savo pardavimus. Mūsų tikslas kartu su jumis, esame partneriai ir iš tikrųjų turime keletą rekomendacijų. Tai prekiaukite visose Baltijos šalyse. Suprantu, kad vertimai gali atsirasti iš to, kad tai kainuoja ar tai užima laiko pasidaryti. Bet mes patys matome, kad sėkmingiausi pardavėjai, kurie išnaudoja pilną potencialą mūsų platformos, turi geriausius rezultatus. Todėl, jeigu jau apsisprendėt startuoti, nedideliokite to klausimo, kad ai, Latvijoje ir Estijoje prekiausia po pusę metų ar po metus. Prekiaukite iš karto, taip tada galėsite nebegrįžti prie šito klausimo ir matyti iš tikrųjų, kokios yra tendencijos skirtingos šalyse, ką reikia pasidaryti, kokios prekės yra populiarios, kokios ne, kaip keisti asortimentą ir tada jau rūpintis ar reklamomis galimybės, ar ieškoti papildomų tiekėjų, kad plėsti savo asortimentą. Tuo pačiu labai svarbus dalykas, dažnu atveju, iš tikrųjų, net ir kai kalbame su potencialiais pardavėjais, gerai, įdomu, norim pabandyti, bet mes pabandysim savo 10-20 prekių,
nors turi tūkstantį ar 500, ne? Iš tikrųjų, tai yra labai plati, mūsų klientai, mūsų auditorija yra labai labai platu. Jie ieško labai įvairių prekių ir ateina pas mus tiek panaršyti, tiek pasinaudoti mus kaip prekių paieškos sistema. Todėl labai svarbu įsivesti visą turimą asortimentą, kad suprastumėte iš tikrųjų, kokia yra mūsų auditorija, ko jie gali ieškoti. Ir nemažai teko girdėti istorijų, kad prekeivis, sakykime, pardavėjas, kuris turi savo internetinę parduotuvę, sako, mano populiariausia prekė pas jūs nevažiuoja, bet tos prekės, kurios yra netokios populiarios pas mane, pas jūs kai neša visai kitus rezultatus. Dėl to tai yra be galo svarbu, kad suprastumėt ir pasiektumėt maksimalų rezultatą. Ir be abejo, paskutinis dalykas, ir čia jau turbūt visi tai supranta, ir visi yra labai labai banalus, bet kad ir bet kokius pardavimų kanalų naudosit, ar platformą, ar savo internetinę parduotuvę, ar tarptautinės platformas, vis tiek klientai, be kitų elementų, kaip logistika, aprašymai, nuotraukos, jie labai renkasi pagal kainą. Kaina yra svarbu. Ir mes norime tai tik pasikartoti, kad visą tai, ką aš kalbėjau šiandien apie automatizavimą, apie visus būdus, kaip suskelti prekes ir taip toliau, jūsų tikslas yra klientui pasiūlyti konkurencingą kainą, jeigu norite rezultatų. Dėl to turite analizuoti savo veiksmus, ieškoti būdų, kaip būti konkurencingiems. Joks pardavimų kanalas nesugebės parduoti ar apgauti klientų už didesnę kainą, negu yra rinkoje. Dėl to yra tai labai labai svarbu ir turite ieškoti būdų, kaip būti pirmiems, kaip padaryti geriau negu konkurentai. Tai iš mano pusės šiandien tiek. Noriu padėkoti už dėmesį ir atiduoti žodį Vitalijui. Tikiu, kad klausimus atsakysime po Vitalijos pranešimo, jau klausimų bus, bet drąsiai klausimus galite uždavinėti žinutę tiek pranešimo metu ir po pranešimo. Tai sveikas Vitalijau, prisijungęs ir perduoti žodį tau. Sveiki visi, malonu, kad šiandien susirinkote ir papasakosiu irgi iš L-parduotuvės pusės, pasidalinsiu taip pat ekranu. Igna, jeigu gali patvirtinti, kad viską matom, nes jau nebematau bendrojo lango prezentacijos. Taip, matome. Matosi. Liuks. Tai va, tai papasakosiu irgi, kaip vykdyt tą prekybą ir to pačiu integruotis į prekybvietę ir iš to gaut maksimaliai naudos. Tai šiek tiek apie mūsų trumpai, kas tas versijas LT, kam dar neteko girdėti, rinkoje esame apie 14 metų, turim nuo savo sukurtą elektroninės parduotuvės sistemą, kurią tiek laiko ir tobulinam, tai yra visus 14 metų atsižvelgiant į klientų poreikius, norus. Mes tą sistemą parduodame, nuomojame, individualizuojame pagal klientų poreikius, sujungime su buhalterija, sandėliu, prekybvietėmis ir kuo geresnė patirtį stengiamės perduoti savo klientams. Šioje srityje esame lyderis visus 14 metų ir iš vienos pusės to džiaugiamės, iš kitos pusės norėtųsi ir dar daugiau ir didesnių ambicijų. Teko sukurti virš 2500 parduotuvų per visą laiką, šiai dienai turim kažkur apie 800 aktyvių elektroninių parduotuvų ir turint patirtį be abejo galime konsultuoti e-komercijos klausimais. Kaip tikriausiai jau prekybininkai žinot, kad internetinė prekyba ir ta fizinė prekyba offline, jinai nelabai kom ir sylėsi, nes ir ten reikia parodyti, ką parduodam, ir ten reikia prisitraukti tą klientą, kuriam parduoti. Ir kuo toliau, to ta skirtumas jisai nyksta, tiesiog stylėsi pati forma, kaip viskas vyksta vienoje ir dviejų, viskas virtualų, patogų. Nesvarbu, ar bus vienas žmogus vienu metu, ar tūkstantis žmonių vienu metu, jie galės pamatyti tą patį, kad, tarkim, jau sunkiau realizuoti, jeigu ta fizinė parduotuvė yra, tarkime, 100 kvadratinių metrų, ten jau daug žmonių fiziškai nesutilks. Ir patys pardavimo kanalai šiandienai, jie tampa mišrūs, tai yra fizinė prekyba, elektroninė parduotuvė, prekybvietė, socialiniai tinklai, ten Facebook, Instagram, Lietuvoje populiariausi. Ir galimai dar didmena, kur parduodate jau savo partneriams. Tai šitie būdai tikrai yra mišrus,
kuo toliau, tuo labiau visi stengsis be abejo pakliūti į tą centrą, kuris duoda daugiausiai naudos, bet pagal verslus skirtingi, vat, kaip aš pavaizdavau, burbuliukais, bet nei vieno neužvadinau, kuris yra kas, kadangi tiek vieno verslo atveju šiek tiek stylėsi, pas vienos parduotuvė daugiau generuoja, nes tik pradeda prekybėdėse parduot, pas kitus socinklai, nes tik pelina iš socinklų į kitus kanalus, bet ilgainiui tikrai prekybėdės turės didelį potencialą ir tiems, kurie tik elektroninį parduotuvį šiandieną prikiauja, nes jums nereikės rūpintis srautų, jums nereikės rūpintis daug dalykų tuo, ką jau turi prikibėti. Tai iš tikrųjų tai yra labai geras kanalas ir jį reikėtų išnaudoti. Ignas, kaip ir minėjo, šiek tiek tada nesiplečiant paminėsiu tas pagrindinius tos skirtumus, kad prekybėte prigeneruoja labai daug srauto, tai čia galime lyginti fiziniam gyvenime mums įprasta yra vykti į kokį prekybos centrą didesnį ir matome ten parduotuvės. Tai jie naudojasi tom, kad prekybos centras stelbia kažkokias akcijas, atveda žmonės, ragina ten ateiti, rindinėja vaikų žaidimo aikštelės, kad irgi tėvai turėtų kur palikti vaikus ir nueiti nusipirkti kažko, tai čia yra iš esmės tas pats, kad prekybėtė jinai visada rūpinsis, kad į ją ateitų kuo didesnis lankytojų srautas, nes šitaip jūs galėsite daugiau parduoti. Turint elektroninę parduotuvę, jums visada reikės galvoti, kaip užtikrinti tai, kad žmogus nusipirkęs šiandien iš jūsų, jisai norėtų pas jūs sugrįžti. Tai jeigu jūs prekiaujate, tarkime, žoliapievėmis, tai tikėtina, kad žmogus vieną kartą nupirks ir, na, jeigu nesulūš, tai turbūt ir nesugrįš. Prekybėtės vėlgi pliusas, kad žmogus ten gali šiandien ateiti telefono dėkliuko nusipirkti, rytoj ateiti kitą prekę, poryt trečią prekę, kažką netyčia pamatyti ir pagalvoti, kad toj būtų visai fainai ir katinui maisto nupirkti. Tai visai gali būti tokie ir netikėti pirkiniai, kurių jis nerastų pas jūs arba nepagalvotų, kad jam reikia to maisto katinui, bet kažką beperkant, jisai pamatęs reklaminę žinutę šone, tikrai ten nusipirks ir tai gali būti jūsų prekė. Turint vėlgi savo parduotuvę, jums reikia resursų, reikia išmanyti elektroninės komercijos subtilybės, kaip atvesti žmonės, kaip padaryti taip, kad SEO paieškos rezultatuose jūs būtumėte kuo aukštesnėse pozicijose ir taip toliau. Tai yra daug žinių, daug laiko, resursai ne tik laiko prasme, bet ir galbūt papildomų žmonių. Samdysite kažkokį ar IT specialistą, ar rinkodaros specialistą, kuris visą tai vystys. Arba be abejo yra partneriai įmonės, kurie gali teikti platesnį spektrą visų paslaugų po vienu stogu. Ir pagrindinis uždavinys, jeigu turite elektroninę parduotuvę arba planuojate ją, tai sąsajos prasme tai bus pagrindiniai keturi dalykai. Prekių kūrimas. Tai be abejo patogu, kad visą tai susikurtų automatiškai, nereikėtų daryti to rankiniu būdu, kad tai viskas, ko daugiau automatizuotai vyktų ir jums nereikėtų apie tai galvoti. Domenų atnaujinimas, tai tarkime, pateikėt nuotrauką, aprašymą, tie duomenys taip pat privalo atsinaujinti ir prekybos vietose, tai vyksta minėtais XML formatais. Taip pat vyksta ir likučio kainų atnaujinimas, jisai gali vykti pakankamai dažnai. Tai pagal tam tikrus laikus, dabar neminėsiu, kad nesuklysti, bet kas pusvalandį, tarkim, naujinasi likučių kainas, prekių informacija gal šiek tiek greičiau, bet tie laikai, jie yra pakankamai maži ir iš esmės galima jas sutrumpinti iki labai mažų laikų. Jeigu ta informacija yra kritinė, tarkime, jūs prekiaujat arba vienetiniam prekiam, arba jūs esat didelis prekybininkas, kur prekių likučių kaita yra milžiniška, tai ten be abejo jau reikėtų kalbėti apie kelių minučių pasikeitimus. Ir prekių šalinimas, kad tarkime, atvežėt 10 prekių, pardavėt ir daugiau nebevešit tų prekių, tai tos prekės turi automatiškai be abejo ir pasišalinti iš prekybėčių. Elektroninė parduotuvė išjungus, ištrinus tą prekę, jinai pasišalins ir iš prekybėtės. Kas dar galėtų būti, kur mes padedam savo klientams dažniausiai, yra tam tikri tokie iš vienos pusės IT dalykai, iš kitos pusės tai verslo uždavinių sprendimas, kad sujungime elektroninę parduotuvę su buhalterija,
didžiausią patirtį turim su Rivilė sistema, jinai, tai, aišku, yra ir didžiausia Lietuvos sistema, tai sujungus buhalterę, pliusas, kad netgi elektroniniai parduotuviai automatiškai gali susikurti prekes. Tarkime, atvažiavo nauja siunta, jūs užpaimavot, buhalterijos sistemoje atsirado duomenys apie jūsų turimas prekes, automatiškai tie duomenys pradiniai, kaip, tarkime, prekės kodas, barkodas, pavadinimas, kažkokie dar požymiai iš buhalterinės sistemos jos jau ateina į elektroninę parduotuvę, joje jūs jau užpildyti trūkstamą informaciją, kaip svoris, dydis, prašymai, nuotraukos ir ta informacija gali sėkmingai keliauti į pigų prekybvietę. Taip pat galima atlikti ir daugiakalbiškumą, galima, jeigu jūs mokate kalbas, tarkime, kad ir rusų kalbą, latvių, estų gal mažiau kas Lietuvoje moka, tai galima naudotis ir Google Translate su priežiūra tam, kad išversti didžiąją dalį, tačiau be abejo pasikoreguoti. Nes jeigu žmogus lankytojas, tas potencialus pirkėjas ateis ir pamatys neteisyklingai išversti ir kartais net prasme pakeitusius žodžius, tai pabijos pirkt, nenorės pirkt ir tai daugiau net gali pakenkti negu padėti. Tai jeigu naudosite kažkokius automatinius vertimus, tai būtinai su priežiūra. Idealių atveju, tai kaip pat ir Ignas minėjo, tai yra vertėjų paslaugos, kurie tai daro. Tam yra naudojamos ir specialios programinės įrangos, kurios padeda atidalyti, taupyti jūsų pinigus pasikartojančiam frazėm, versti ir taip toliau. Ir tikrai Latvijoje, Estijoje ir rusų kalba yra labai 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 reikalinga. Ypač Latvijoje, kiek teko mums patiems matyti. Gali būti transliuojamas skirtingas asortimentas pagal šalis arba ne visas asortimentas, tai teko irgi dalyti mūsų elektroninėse parduotuvėse taip, kad Lietuvoje parduodame visą asortimentą, į, tarkime, Latvijos rinką negalime perduoti viso asortimento, todėl kad tam tikras prekių ženklas, kurį jūs atstovaujate Lietuvoje, jisai draudžia jums vykdyti prekybą Latvijos rinkoje. Arba yra kažkokios tai gabalytinės sunkios prekės, kurių tiesiog logistiškai neapsimokės siūsti į jokią kitą šalį, arba netgi galbūt iš Vilniaus iki Kauno nuvežti. Jeigu tai būtų, nežinau, statybos blokeliai, cisternos, dar kažkas, tai kas tikrai yra arba negabalytas, arba tiesiog dėl svorio jos neapsimoka nenaudinga transportuoti. Gali būti naudojama skirtinga kainodara, kad Lietuvoje, tarkime, jūsų partneris, tiekėjas, prekės ženklas, tarkime, konkretus, nurodo, kad Lietuvoje jūs turite parduoti prekių už vieną kainą ir negalite parduoti už kitą, o Latvijoje dėl jų politikos jūs privalote parduoti kitą prekės kainą. Tai tokius dalykus irgi galime realizuoti ir transliuoti skirtingą informaciją tiek pagal šalis, tiek kainodaros prasme, tiek kalbų prasme. Taip pat galima teikti ne visą asortimentą. Turime pavyzdį kliento, kuris turi apie 50 tūkstančių pozicijų elektroniniai parduotuviai, bet jam reikia parduoti tik tas pagrindinės prekes, kurios sudaro porą tūkstančių pozicijų. Kaip minėjo Ignas, tikrai neapsiribokite ten ties 10-100 prekių, nes tai bus toks pabandymas, kaip įkišus koją į vandenį, pasakysit, kad šaltas vanduo, bet jeigu jūs įbrisite į jūrą vasarą ir pabūsite ten 3 minutės, tikrai jūsų kūnas pripras ir jūra jums patiks. Tai panašiai yra ir su prekybvietėm. Tikrai verta duoti didesnį kiekį ir tam tikrą laiko tarpą bandyti su didesniu asortimentu ir tada jau jį optimizuoti. Išjungti galbūt dalį pakeisti, matyti, ką perka ten, nes tai patirtis gali visai skirtis nuo jūsų elektroninės parduotuvės ar fizinės prekybos. Tai kitaip tariant, galima riboti kategorijomis arba prekių lygyje, kad yra prekės ženklai, kurie neleidžia vėlgi savo prekių parduoti per prekybę, tiesiog leidžia tik tai būti kaip atstovų ir parduoti tik savo prekybos vietoje, tai yra fizinė arba internetinė parduotuvė. Arba galų gale, jeigu jūs prekiaujat, tarkim, žoliapjovėmis, pas jūs yra kategorija žoliapjovių dalys, tai galbūt tų dalių neverta perkelti į prekybvietę, nors prekybvietės labai gerai irgi pasitarnauja tuo, kad užima geras pozicijas paieškos sistemose. Tai galbūt ieškodamas žmogus į Google suvesdamas kažkokios žoliapjovės pjovimo peiliuką, jis suras net ne jūsų parduotuvę internetinę, o būtent prekybvietę.
Ir dar vienas irgi svarbus momentas, ką Rignas minėjo, kad kol turit porą užsakymų, tai neskauda ir rankom tai prižiūrėti. Kai turit didesnį užsakymų kiekį, užsakymai klystų į jūsų centralizuotą sistemą, kurioje jūs valdote visus savo užsakymus. Tai tą turi, tarnuot, pradžioje minėjau ir Vilė, tai yra ir buhalterinės sistemos irgi prisijungia prie pigų infrastruktūros importuotų užsakymus. Ir kitos sistemos taip pat gali iš pigų prekybvietės atgal pasiimti užsakymo duomenis. Tai iš esmės yra dvi dalys, kad viena tai yra atiduot reikiamus duomenis, kad tie duomenis būtų savalaikiai tikslus ir ypač kas liečia likučius ir kainas, ir pardavus jau gauti tos užsakymo duomenis. Parduotuvė pati jinai neturi būti prieinama. Tarkime, jeigu jums nereikia tos elektroninės parduotuvės ir jūs galvojat, kad ta parduotuvė jums daugiau, taip sakant, kenks negu padės, nes tai tarkim, neturėjot jos niekada ir jinai gali būti jums kaip penkta koja, tai jinai nebūtinai turi būti transliuojama lankytojams, nebūtinai jinai turi būti randama paieškos sistemoms. Tai gali būti tiesiog kaip įrankis, pavadinkim ją tarpinę, kuri atliks funkciją va, to centralizuoto daikto, kur iš buhalterijos likučių kainas atkeliauja, jūs rankas suvedat prekes, nuotraukas ir ta visa informacija atkeliauja toliau į prekybvietę. Tai parduotuvė gali būti nepasiekiama lankytojams, paieškos sistemoms, gali būti pasiekiama, bet kad lankytojai nematytų kainų, nematytų galbūt dalies asortimento ar viso asortimento, kad nematytų, galbūt jūs vykdote tik didmeninę prekybą, tai galima tada spręsti ir tos B2B prekybos klausimus ir to pačiu transliuoti į pigų prekybvietę ir ten vykdyti jau mažmeninę prekybą. Ir kaip minėjau, svarbu yra retransliuoti teisingus likučius ir kainas iš buhalterijos ir sandėlio sistemų. Dar vienas būdas, kuris irgi naudojamas mūsų klientų ir kaip irgi tai gali pasitarnauti, Ignas minėjo, kad galima sukelti prekes į prekybvietę Excel'iniu formatu, tai yra Excel'io bylą failą įkelti. Mes naudojame irgi labai panašų principą, kad turim tokį vadinamą Google spreadsheet, tai yra Excel'is, kuris pasiekiamas internetu. Jo privalumas yra tai, kad jisai gali būti naudojamas visų jūsų vadybininkų lygiagrečiai, tai yra daiktas veikiantis per naršyklę. Nereikia Excel'io saugot, siūst Petrui, po to Jonui, po to Marytei, kuris kiekvieną savo sritį, kurią prižiūri, tarkim, vienas prižiūri paspirtukus, kitas dviračius, trečias prižiūri šalmus, tai jie gali vienu metu dirbti su viena sistema, tai yra su to Excel'iuku, ir ten pildyti visus duomenis. Ten galima supildyti žmonės duomenis labai labai smulkmeniškai, tai reiškia, kad ir tos vadinamus atributus, savybės, kaip tarkime spalva, tarkime, jeigu tai būtų televizorius, tai įstrižainė, gamintojas, spalvukos, at, ką minėjo Ignas, jeigu tai būtų jau sprašytas, tai būtų naudojama fizinė nuoroda, plėšti kur ta nuotrauka pasiekiama internete. Ir šiuo atveju parduotuvė atliektų tarpinę funkciją, kad iš šio sprašyto jinai viską susimportuotų pas save į internetinę parduotuvę ir pertransliuotų tuos duomenis toliau į prekybvietę. Tai čia galima vėlgi dalyti tam tikrus miksus, kad tarkime sprečyti, jūs vėl vedate prekių aprašymus, pavadinimus, atributus, tai yra labai patogu, nes copypaste labai gerai pasitarnauja ir veikia. Kainų prasme irgi galite vesti savikainą, pagal formulės apskaičiuoti norimą maržą, suapvalinti, tai yra Excel'io funkcijos, kurios tikrai veikia ir labai gerai. Galima naudoti ir tą vadinamą XLookup funkciją, VLookup funkciją, kuri tarp Excel'io skirtukų jums atnaujins duomenis, paskaičios kažką ir taip toliau. Tai šiek tiek, kad jau išmaniau naudotis jo, be abejo, reikės jau šiek tiek arba IT žinių, arba tiesiog mokymų, kaip tos prašyto naudotis, bet iš esmės tai yra tas pats Excel'is. Ir tokiu būdu jūs galite greičiau ženkliai valdyti savo asortimentą, netgi ne pačioje parduotuvėje, o iš Google spreadsheet'o, kur labai gražiai, kaip minėjau, veikia copypaste, ypač jeigu prekės yra labai labai panašios, bet skiriasi tik tam tikros subtilybės tų prekių, kaip tarkime,
100 vertingų orkaičių, tai didžioji dalis bus vienoda, bet kažkas skirsis. Ir jau likučių kainos gali būti čia, gali būti buhalterijoje ir tas sinchronizavus, padarius tą miksą, sujungus visus duomenis, galime juos ištransliuoti į pigų. Ir vienas iš svarbiausių dalykų irgi, ką būtinai noriu paminėti, tai nuotraukos. Internetu perkantis asmo, jisai perka nuotrauką, jį suvilioja nuotrauką ir aplink nuotrauką jūs turite padirbėti tikrai labai labai labai. Čia pavaizduotas tikriausiai nebus įskaitama, tarkim, kairėje pačioje yra tokie renginiai Orbitvų įmonės. Profesionalūs renginiai kainuoja kelis tūkstančius eurų, tačiau nuotraukos, kurios gaminamas tose sistemose, jos tiesiog fantastiškos. Tai yra lengvai padaroma, yra dydžiai iki žmogaus dydžio aparatai, kur galima drabužius fotografuoti, yra ir mažiukai, kurie skirti juvelyrikai, laikrodžiam. Tai tos nuotraukos turi būti kuo kokybiškesnės, nes žmogus pagaunas atimys nuotrauką, vizualikų yra pasaulyje daugiau negu tų, kurie skaitys, todėl su nuotrauku jūs turite atkreipti dėmesį. Kaip ir spalvas, Ignas minėjo, kad irgi telti kaip atskiras prekes, mačiau šį panašų ir klausimą, tai iš dalies į atsakysiu to pačiu, kad kodėl spalvas turi būti kaip atskiras prekes, nes jeigu aš besukant internetinę parduotuvę užmatysiu rožinę suknelę, tai galbūt aš ją norėsiu nusipirkti. Nu, ne savo šiuo atveju, bet tarkime, vaikui, žmonai galbūt. Jeigu aš pamatysiu kažką mėlynos spalvos, mano akis tiesiog užsikabins už nuotraukas, tada aš pradėsiu žiūrėti, kas tai yra ir užėsiu į vidų paskaityti detaliau. Tačiau mažiau tikėtina, kad aš užėjęs į prekę, vidui ieškosiu spalvų, kokiu lygiu gali būti spalvų šitą prekę. Tai toks scenarius yra mažiau tikėtinas. Ir jeigu nuotrauka bus negraži, nepatraukly, na, nesuvilios manęs tai nupirkti, tai vat, ypač galantėlė visą reikia labai stengtis teisingai fotografuot, prikimšti į vidų kažko, kad ta, tarkim, tašė atrodytų gražiau, realistiškiau ir taip toliau. Ir be abejo, laiko skirimo nuotraukom ir prašymom tikrai reikia negailėti, nes tai bus pagrindinis dalykas, kur žmogus dalys sprendimą, ar šitą prekį man yra tinkama. Šiek tiek mano kontaktų, bet iš esmės Vertis.lt mane visada galės atsirast, visada galės kreiptis į pigų marketplace vadybininką ir tikrai gausite mūsų kontaktus ir tikėsimės, kad galime būti ir jums naudingi didinant pardavimus pigų marketplace platformoje. Ignai? Ačiū labai, Vitalija, už prezentaciją. Tai kiekvienam pardavėjui yra priskiriami vadybininkai, konsultantai. Kreipkitės tiesiogiai tiek į mane, tiek į Vitalijų ar kitus mūsų kolegas ir pasistengsim atsakyti visus klausimus. Ir ačiū labai dalyvavusiems. Labai tikimės, kad buvo naudinga. Ačiū, Vitalijau, kad prisijungiai. Ir iki kitų kartų. Gražaus savaitgalio visiems. Dėkui visiems. Iki.